Ay, tú, güey. Hasta que me tique. Hello, sakyti, ką sakyti. Sikla, ko tu vardu? Aš Katė ir man 19. Katė, labas. Tik tai uždainavai pirmas natas ir mane beprotiškai suintrigavo. Aš išgirdau, kad yra balse asmenybė ir ko aš daugiau tavęs klausiau ir tave žiūrėjau, kas man yra svarbiausia, kad yra autentiškumas ir aš to labai, labai, labai ieškau. Ir tu esi autentiška, tu man tokia gera, prasme, keista. Atrodo, kad tu toj scenai tarsi savam pasaulyje, tokiam savam saugiam pasaulyje. Tu man pasirodė, tarsi tu būtum iš kažkokio multiko, ar iš kažkokio gerą. Atrodo, kur anime. Visiškai kur nupiešta ir kur lyja, kai eina. Lyja ir jinai vis tiek eina ir jinai klausosi sausinukų kažkokios savo mėgstamos muzikos ir jinai savam pasaulyje, jinai svajoja kažką, tu man tokia, o tokia... Mistiška. Lėlė. Ir aš turiu tokias pačias pėtkelnes. Man labai patinka tavo stilius visas ir muzikinis ir kaip tu atrodo, aš nežinau. Išsigandau, bet... Tai viskas gerai, viskas gerai. Nesijautė. Katka. Ne. Katka. Visas tavo išgastis prasidėjo tik tada, kai tu baigiai dainuot. Kol tu dainavai, net netrodė, kad tu mus pastebėjai, kad mes įsėdėm, ar kad atsisukom, ar kažkas įvyko. Atrodo, kad tu tiesiog dainavai, taip, kai buvai pasiruošus, užbaigiai dainą. Ir tik tada supratai, kas įvyko. Netrodė, kad tave kažkaip sujaudintų. Ir tai yra... Ganėtinai profesionalu iš tavo pusės. Aš nežinau, kiek tu laiko dainuoji? Apie 3 metus. 3 metus. Jo. Okay. O kokia tavo svajonė yra didžiausia? Tapti aktorė. Wow! Tu tikrai gali tapti aktorė. Labai norėjau į Broadway'ą eiti. Nes ten ir šokti, ir dainuot galima. Ką reiškia norėjau? Dar daug turi laiko. Kai aš atsisukau, aš negalėjau patikėti, kai balsas yra... Su tą patentą, su taip, kaip tu atrodai. Tu esi absoliučiai nustabino galvos iki kojų. Aš negaliu atplėšti akių nuo tavęs. Žinai, kas man labai, labai žavu yra pas tave, kad tu esi charakteris. Tu esi tai, ko aš ieškau, bet tu tuo pačiu metu esi tokia kukli ir aš šitą stovėseną esu taip atkalus, žinok. Aš su ja taip susigyvenus kažkada buvau. Aš labai noriu tau padėti jo atsikratyti, kaip ir aš jo atsikračiau, ne tai, kad kažkas blogai dėl to yra. Bet tau reikia išsilaisvinti, nes tai, kad tu turi, yra Broadway'us. Aš net nebejoju, kad tu eisi toli, nes tu esi kitokia. Ir tai yra pats nuostabiausias dalykas. Kitokiu būti yra taip gražu. Tai yra didžiausia dovana. Sutiksit su manim? Katia, tau žada Broadway'ų, Billboard'ą, dar kažką.
Mano akimis, ne mokytojas tave nuvesi superfinalą, o tu mokytą nuvesi superfinalą. Vat ką aš galvoju. Džiaugiuosi, tu tikrai papuoši ir kai mes mokytojai sakom, kad mums reikia įvairovės, manau, kad tu ir esi tą įvairovę Lietuvos balse. Labai labai. Ir mano akimis, mokytas ne vienas neturi teisės per daug tave keisti ar kištis į tavo pasaulį, nes toks, koks jis yra dabar, jis yra unikalus. Tikrai keisti tavo pasaulį būtų visiškas nusikaltimas. Būtent, ta prasme, tai, ką tu turi čia, su tuo tau reikia įreiti. Atėjo laikas tau pasirinkti savo... Kas, ką publika sako? Nu, tikrai. Aš girdėjau Donatas, pirmas buvo Donatas. Monik buvo pirma. Sakė Monika Liu vėl. Ne, Donatas buvo. Monik, prašau. Mes padarysim. Mes tiek daug padarysim. Gerai dabar. Ateik. Atėjo man. Duokim jai erdvės. Tai kad tu kalbėjai. Aš ir taip labai daug erdvės čia turiu. Ir tu ją puikiai išnaudoji. Katė. Ką tu renkės? Ateik. Monik. Iš tikrųjų, nenoriu jums daryti blogai, bet galvoju tarp merginų. Kurią? Einam Donatui biškį. Gerai. Kur kavos aparatas? Ten. Atsiprašau. Kurią? Aš... Man tuoj sustos širdis. Ne, tu neklausyk jų, klausyk savo širdies. Jinai pas tave yra tikra ir jinai geriausiai žino. Ką tu nori? Geriausias tau pasirinkimas čia, kampe. Viena aštuojas man širdis sustos. Nes jeigu tu pasirinksi, pažiūrėk, tu dėsios tokias suknelės kaip jos. Jeigu tu pasirinksi Moniką, tai jinai širdis sustos, jinai mirs čia ir tu nebebus to mokytojo. Katė! Katka? Iš tikrųjų, aš išsirinksiu Monik. Aš jai taip ir pasakiau, tai esi mano perlas. Ir jinai yra mano perlas, nes jinai yra kitokia. Pagaliau mes turim kažkokį žmogų, kuris tarp dalyvių labai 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 išsiskirs. Kai ieškai deimantuko žėrinčio, jinai yra tas deimantukas. Tokių žmonių mums reikia ypatingai, nes jie labai bijo žibėti. Katė. O jėtų, aš įsivaizduoju, kad buvo labai daug emocijų, man irgi. Katė, bet tu ne iš mokyklos pabėgai? Ne, man beveik 20. O, supratau. Labas, sveika atvykus. Ai, nu, sa. Pergim. Nieko, viskas gerai, viskas gerai. Niekada neatsiprašinėk. Niekada neatsiprašinėk. Šaunuoja. Bet tu nuostabi. O Dieva, tu esi pagamas. Nuostabi. Tu esi mano perliukas. Taip. Šnak. Dar kartelį, ovacijos.